Broli Luisai, nesijaudink. Dievas mus pašaukė į didžius dalykus kunigiškame gyvenime. Dabar Dievas mūsų prašo atiduoti save kitiems reikalams. Jis turi paruošęs mums kitą misiją. O kas bus su šiais žmonėmis, su jų sielomis? Kas atsitiks su laida? Tiesa, bet Dievas žino, ką daro geriau už mus. Ar pamiršai, mes visada sakėme, kad Dievas turi planą, kaip padaryti mus laimingus. Gerai, bet juk visa tai negali tiesiog užsibaigti. Mes turime kažką daryti. Dievas atsiųs ženklą. Žiūrėk, kaip ir sakiau. Brolis Luisas tikintis 22 metų, brolis Pablas tikintis 19 metų. Bet kaip? Teisingai, naujas vedėjas, teisingai. Jaunimui turi apaštalauti jaunuolis. Dabar. Palauk, palauk. Ką mes čia darome? Ką mes čia darome? Čia nieko nėra. Kodėl kamuolys mus čia atgabeno? Ką tu nori mums tuo pasakyti? Pepe Luisas, visų draugas 79 metų. Energija. Teka. Deimantas. Dievas, kaip mano vienaragis. O, vienaragis. Guru Aravla, 24 metų. Išgalvoja savo tiesas. Ei, ar jis tau netrodo pažįstamas? Taip, bet jis netinkamas būti vedėju. Naujausios žinios sklinda gandai, kad laida Catholic Staff artėja prie pabaigos. Gatvėse chaosas, su pasaulyje neramumai. Kas bus toliau? Alvaras Saurina, 19 metų teatralas, nerangus, nusidėjėlis, myli Kristų. Atidaryk duris, mums reikia pasikalbėti. Kalbėti su manim? Alvarai. Palaukit sekundėlį. Iš kur jūs žinot mano vardą? Tu buvai išrinktas būti naujų laidos Catholic Staff vedėjų. Catholic Staff vedėjų? Ne. Klausykit, manęs tai nedomina. Jei dar ką nors turite, palikite pašto dėžutėje. Aš einu išsivirti dar kavos.
Kaip jums tai pavyksta? Mes einame uždegti pasaulio. Tikiuosi, susikrovė savo krepšį. Krepšį?